are you walking? Neela. No, not on the low. Whoa! You're too slow. Tai kad negyvai čia, nes galėtų giliau būti. Nu, galėtų bent pusantro metro būti. Nu. A čia reikia atsitūpusį maitį dabar. Be galvos šalo. Ką jums galvos nešalo? A, žiūrėk, žiūrėk, balakinas. Kas tai spardo? Nu, va. Bala, matėj. O, žiūrėk, dušai yra. Трусы плывут, блядь.